Šeštame Formulės 1 pasaulio čempionato etape Monako didžiojo prizo lenktynėse triumfavo Ferrari lenktynininkai, kurie čia pergalės nematė nuo 2001-ųjų. Pirmas finišo tiesėje kirto vokietis Sebastianas Vettelis, o antras buvo suomis Kimis Raikkonenas, startavęs iš lyderio pozicijos. Raikkonenas ekipos draugą į priekį praleido per sustojimą techninio aptarnavimo zonoje, o po to nesugebėjo palaikyti Vettelio diktuoto tempo ir tenkinosi antra vieta. Trečias finišavo Danielis Ricciardas iš Red Bull komandos. Jis taktiškai pergudravo ir Maxą Verstappeną, ir Valterį Botą. Po 6 etapų bendroje pasaulio čempionato įskaitoje pirmaujantis Vettelis 25 taškais lenkė artimiausią persekiotoją Lewisą Hamiltoną. Mercedes pilotas Monake liko tik 7. Trečias bendros įskaitos rikiuotėje yra jo komandos draugas Botas.